Gerai, na kągi, sveiki visi. Su jumis sveiks Vašmuškutis ir šiandieną darom dar vieną trečiadienį streamą. Tai va, gerai. Sveikus, Nedai. Sveikas, sveikas. Gerai. Sveikas, Ignai. Bandysim šiandieną mes trofėjus sudaryt Winning Rivoletę. Galvoju daryt streamus, kai bandau uždaryt trofėjus ant kiekvieną žemėlpą, tai va šiandieną bandysim ešerius. Nežinau, ar paiks uždaryt, bet spėjo darysim tam tikrų žuvies iki tol, kai ją pagausim. Va, sveikas, Korneliau. Sveikas, sveikas. Gerai, man tada, kur čia mano inspirationų. Šitą pasiimam žilką. Žilka, žilka. Tai va, sveikas, Viliu. Sveikas, sveikas. Nėra, tai va. Ai, nudugnės ir jau simėsiu, taip toliau. Yra dabar ešerių spotas, mačiau. Buvau nuėjęs ir gaudžiojame, bet trofėjaus dar neįkabinau, žodžiu. Gerai, bet kabliukus aš naudosiu. Kokie čia yra. Kokius aš čia turiu, kokius aš turiu. Šituos naudosim. Naktynės lieko nesgaudysim. Sveikas, Benai. Gerai, jau. Spotas va ten. Pasibandysim užsidaryti trofėjų galbūt. Būtų seniai blogai užsidaryti. Tavo, jum kaip naujas mapas, kokios emocijos apie ateinantį žemėlapį. Ką manot? Nes man bent jau tai labai įdomu. Žemėlapis atrodo vien vanduo. Ką jūs apie jį manot? Tokios duobės tokio didelio, tai nemanau, kad ten bus kokios duoga vaitvėš, taip toliau vien kėpstai. A, manau, kažkas didelio turėtų ir gyvent. Sveikas, Dumukai. Sveikas, sveikas. Tai jo, bet jo, žiūri, laukiu to žemėlapio. Naujo. 50 metrų duobės, tai aš įsivaizduoju, kas ten galėtų per žuvis gyvent. Gerai. Na, šitas nereik mest. Pabandysim dabar mes. Mes pabandysim su ultralightu. Sveikas, Jonai. Koks klipas čia 9 metrai. Niekas nežino, kada aš leidžiu žemėlapį, ją random padaro. Nebūnu datos. O jau prieš paskutinę dieną, jau kada atsiras jisai, tiesiog parašo, kad bus restartas kitą dieną. Parašta kiek valandų, taip toliau. Jei spėjai tram ketvirto ar bus lygio. Nemanau, kad žemėsnio būtų lygio, nes tokios gilios duobės, tai ten, nežinau, monstrai turėtų gyvent. Hei, man kce gamer. Hey, I'm gonna try it for a trophy today. I haven't got it, so I'm gonna try to close it on the winning roulette, as you can see. Right here. Gerai. Sveikas, Arniuha. Sveikas. Gerai, padarysim. Koks net speedas 30. Gerai, bandysim. Tai va, rytoj dabar streamas turėtų būti. Op, yra. Nope, nebėra. Paskui dieną nueisim ant blikų bitfish pagaut. Thank you. Thank you, thank you. I'm trying to close Winning Rivulette now. Last time I closed Oldburg, now we're going for the Winning Rivulette. Su vengom arba gali būti netgi naujas pradės meškis. Palaukit, aš einu parsiduosiu žuvį, nes paskui nesupūtų man čia einai. Daug jo, bet ten nemanau, kad 30 bus, tram ketvirto mažiausiai manau. Nu ką žinau, su nargom gynėsit ar kelibrį sengaudit 50 metrų dobėse. Ten žuvis pakeps ir viskas. Ten jau kažkas didelio tikrai turi gyvent. Pažiūrėkit, vien dobės milžinos. Prisizūminu sa nuotrauką, ten matosi nauja valtis, kateris ten ar kas tokia. Na žodžiu, įdomu. Labai įdomu ten. Neįsivaizduoju, kas tam bus, bet įdomi atrodo. Kuo jie? Supratau.
Krismo šopas turėtų būti. Kiekvienais metais jis buvo. Tai manau, kad tikrai pridės. O dėl dovanų nemanau, kad bus, žinok. Jau eventą paskelbė, koks tai bus. Bus kalendorius, pirmas žmogus įvykdęs tą užduotį gaus, bet ten tūkstančiai žmonių bus, tai net neapsimoka. Aš ten nebandysiu, nes, pavyzdžiui, aš tokiu laiku, kai challenge atsiras jau mokyklais, per pamoką įsidėsiu. 50 plus kilų ryte. Va, dėl to aš dabar biškį silver laikysiu, kardinalo nepirksiu. Tik dėl naujo žemėlbė. Sveikas, būtent beizer. Hello, hello. Sveikas, Deivė. Labą, labą. Tai va. Nu, vien žodžiu. Ta žemėlpis tikrai turėtų būti įdomus. Pats labai laukiu. Sveikas, Maniksai. O, turim. Gerai. Širys. Nu, bet nežinau. Neįsivaizduoju nei kokio jis bus lygio, nei nieko, visiškai nieko nežinau. Pabandysim mes Texas Riga galbūt biškį su jo pamėdyt, tai va. Ja, Minecraft aš nelabai dabar žodžiu irgi šio laiko. Taip nežinau, atkabinės manys. Kartais susikabini va taip. Visą savaitę kapuoju, kad nežinau kas ir atsikabini vėl. Bent jau mane tai veikia. Vakar Valorantą žaidžiu. Tai ten tik tai mečio buvau pakliuvęs. Du mečius iš eilės. Bet jau kitą su kitą pakliuvau. Nes su Ezium žaidėm tai. Oi, prikolinom ten vakar. Linksmai ten buvo. Varysim šiandien irgi Valorantą paskui. Hey, what's up, Oscar? Hello, hello. God Bridgeris aš. Nežinau, ko raunės. Minecraft aš pupu atkapoja, žinok. Žinok, žinai, kodėl nemanau. Manau, bus ir loga vaitė štaip toliau. Dėl to, nes Ladoga Lake parašyta ten, Ladoga Lake žemėlapyje. Ypa Ladoga Lake ten žemėlapyje, man žodžiu, kažkur vidury to ežero, myl, žinot, ten, kur tas, man žodžiu, yra. Tai tam pačiam žemėlapyje, kur yra Ladoga Lake, tai visiškai kitoje vietoje čia yra tas mapas. Tai žuvis visiek tos pačios šiaip yra, tai turėtų tos pačios senos būti ir naujų pridėti. Kaip supratau. Nežinau, kodėl rodo, kad CS žaidžiu. Yeah, I did see the map. Yeah, that's what we are talking about right now. It is pretty cool. The holes are like 50 meters deep. I wonder what's gonna live there. Kiek laiko stream bus? Nebus labai ilgas. Man 2 valandos pusantros, nežinau. Sveikas, Zetukai. Sveikas, Liūtai. Ką tu? Nieko, aš ir tuos gaudau. I think it will be at least level 34. And I think there's gonna be some huge fish there, because there's like 50 meters of holes. I mean, I don't know. I don't think Ladoga Whitefish like is gonna be in 50 meter holes. So, they should add bigger fish. Sveikas, Simiori. iPixel ir aš užbanintas, ar gailiuosi. Čia buvo prieš 3 metus baną gavau. Kai žais nemokėjau, turėjau laptopą, taip toliau čytus naudodau. Dabar gailiuosi, kad naudodau jos. Tai iPixel ir aš banę sėdžiu. Už nieką baną gavai. Kokia temperatūra kūrė, va. 12, 11, 11, 12, 10, 12, 11. Kada čia tas update bus, nieks nežino dar. Jie praneš. Yeah, I hope so. Maybe a shark or something, a swordfish. I mean, if you search it up in Google, they make the locations from real life. And the real life, in that place, there's sharks and swordfish and stuff.
So I hope they added something nice and something big. Yeah, that would be cool with a Vazer. Sveikas, Patrick. Hello, hello. Brimai duoda daug serverio, nu normaliai, bet kai pradedi žaisti tikrai geriausia žuvis kokia gali gaudyti. Mačiarkas bus. Nieko neatsako, tai jo, čia žaidimas geras, bet visiškai apie ką galvoja, tai yra vien pinigai. Nu, vis tiek, žinot, nemokamas žaidimas, bet bent jau biškį draugiškesnį galėtų būti. Yeah. I was supposed to get the Cardinal, but I'm gonna save more silver. I'm not gonna buy it in case some new stuff comes out. Kur karščio spotas dabar aktyvus? 23 iš karto iš Auburgo į kairę eini. 15 metrų klipas. Sveikas, Freshai. Gaudit su Proton, karščius gali dar kažką. Sveikas, Edziu. Labaleba. Koks spotas va? E5. Dabar naktį nieko nepagausiu, tai galiu dugninę dėti. Naktį galiu dugninę dėti. Jo, galėsim per streamą varyt. Palošt. Per streamą varyčiau, bet gal savaitgalį pabandysiu arba penktadienį Valorantą pastreamint. Kaip čia pingas bus. Pasitaiko ten tų frame'ų tokių. Pagavęs nemažai iš grūzų. Keli gramai nuo trofo būna. Nieko. What happens? You complete or you get like all of the trophies, yeah? And you get an award right here. I have completed Aalborg and Mosquito Lake and shows the date when you completed it. So it's pretty nice. Gerai, varyk pasišaudyk. Yeah, I cannot catch trophies either. Yeah. It is pretty hard at the moment for me. I mean, I catch like a barbell or something once a week or something, but I don't get as much trophies as I used to. They nerfed my RNG. Gal turi ką padaryti? Ne, neturi premium. Reikia premium, kad daiktus galėtų siūsti. Gerai. Susidėsiu satupus blikam, baitfašui. Gerai. Nice. We're fishing right now, Patrick, but it's night time, so I'm not getting any bites. And I'm gonna fish for bleak in daytime to get some baitfish. I'm gonna try to fish for perch on baitfish. Kojas dabar kimo iš tam spotė. Pareitą kartą žiauri gerai šiarai kimo. Okei. Natūra, žinok, nepirkčiau. Jau gairau pastupičiau tą garį. Yeah, same. My RNG got nerfed. That's why I'm fishing for perch and I cannot even catch a perch trophy. Gerai, pabandysim tada šitą spotą. Štai. 12 padaryti. Maždaug metamės. Ne, per streamą mūsų nevarysiu. Bent jau šiandien. Ar mūsų yra gal pirkt? Naudojant surfą reikia. Vakar gaudžiau nuo surfę.
pigs. O, žiūrėk, kad yra paprastų pirkt. Na, išparduotas, kas čia? Keista. Geras. Tai įsivaizduoja frame. Aš pats pagavęs be nekiek grūzų. Man kad sakau, grūzų nei trofėjų pagavęs. Nelošiu dabar aš emuce. Nežinau, atsibodęs kol kas. Neužkabina manęs. Dream spot atsispawnė ir eini į kairę. Jis išspawnė alburgę 23 spotas pradžia ten bus. Klipas 15 metrų. Kokiam čiate privačiam. Ne, mano čia. Nu, bet įdomi atrodo. Tas naujas mapas. Tikrai labai įdomus. Tokio dydžio. Nu, aš padarėjau ten, žinai, kas yra, va. Turi būti už auksą pirkti itemai. Aš išryčiu, ką čia galėčiau siūs. Sparką atsiūs. Nupirkti kažką. Kitų ryčių už auksą būtinai turi pirkti. Klieva vėsnės leidžia pirkti. Tai yra perduot žmogui. Masalų tik tai va turiu. Sveikas, bildukai. Sveikas, sveikas. Gerai, įsitrauksiu, spinę gausimėsiu. Man original spot pats atradau, da atsimenu. Vindį neturėjau ką veik mėčiau. Spinerį. Ir be lenkai paktyvus buvo. Dabar jau nežinau ar kimba. Bet bandysim. Sveikas, sveikas. Na, per streamą galbūt ką nuvaryčiau, tai gal The Hunter'į. Biški pamedžiot. Kito tai nelabai kažką iščiau, manau, dabar. Nu, Valorantą norėčiau, bet... Jei man nestreaminant 7 pingo, tai... Pabandyk linką po video gal panaudoti. Pažiūrėsim, kaip man daryti ekips. Šiaip naktį nekimba. Koks trofėjus aš yra 1,6 kylai. Eisim dar tada, tų blikų pagaudysim. Baitfishui. Oi, bandau aš tą nemoskitą vindę užsidaryt, bet... River Muscle trofą pagaunu. Ne trofą, 1 gramas nuo trofą galiu 3 turiu. Pagautus šį mėnesį. Šiandį, ne šiandį vakar bandžiau irgi, muselio. Niekaip. Kreifešo seniau bandžiau, niekaip, vien tik tai grūzai. Pasigauna Donuts Rufą, tai ten nėra ką, labai sunku. Norėjau paskui nėra ką veikti. To net nebandau dabar trofėjus pagaut. Bandžiau vakar ir Severiski. O aš ir niekaip nepagaunu. Ar žinai spotų bėrė? Spotų bėrė, 4-4 pėm gali pabandyti. Deivis va įmetė bilduk. Linka. Tai reiktų, savo pinigus nereikia. Geriau, neapsimoka dėl modą tiek to neįtin. Geriau kažką nusipirkiu. Kokia ta pelė, mano pelė Logitech. Neatsimenu, koks modelis. Na, nice matai. Neblogai tada. Pas mane su laidu geriausiai man patinka labiausiai.
Čia vos nenorka lygo paskavau per šį trofį. Sveikas, plusensi. Aš turiu trofėjų irgi paskavau sešerą vindį, bet kito akaunto. Ala, kups, spin only. Ar kaip aš ten spin account gal padėjęs. Ne šitas. Spin account. Va, šitas mano. Va. Turiu ir aš šešerą trofą. Beta nuolta akaunto. Pagavęs, kai matai. Čia tik tai visus pinigų žaidžiu. Urbi, ten pirmas žmogus įvykdęs challenge'ą gauna. Ne kiekvienas gaus, tik vienas žmogus. Ten tūkstančiai dalyvauja, tai... Jau senai kažkas laimėjo. Kažką. Na, trijų gal ryto, ar kiek ten prasideda, nežinau, tikslai, kaip ten tos laikus verst reikia. Bet jo. Nepaeis. Jau šiandien įgaut. Gali karšus bandyt. Kam geriausiai mapą žiūrėt priklauso, ką gaudysi. Dabar aš kibimo laukiu. Nu, ne kibimo, bet laukiu ryto. Reinam, blikų pagaudysim, beitvišo pasigausim. Beitviš time. Kol nueisiu, da, užsimesiu meškrės jau, rytas ateis. Tai why not? Jo, jo, sakau, ten pieva. Pradžiui žiauriai apie ką atrodė, nes ten normalų su keprizai atrodė. Bet pagalvojau, paskui pasižiūrėjau, kad ten ir plus teamo žaidėjai negali dalyvaut. Ir ten tik po vieną žmogų gali laimėti. Tai va, biški šit. Bent jau galėjau dovaną šiemet padaryti kažką tokio. Kad vėl gaudyt galėtume. Bet visi. Laiko stream bus neilgas palyginus. Rytoj gal ilgesnis, nežinau. Jo, galėtum, bet... Jau būtų pranešę, manau, ir jau būtų buvęs tas eventas, tikriausiai. Nu, arba bent jau pranešę, nes nežinau. Krismas kol kas nei šopo dar nėra, tai... Čia gal po kokios savaitės dar įsikai atsiras, nieks nežino. Edis rašo su dviejus lietuvis pakliuvo Valorantė. Tai va. Pabandysim biškį, pagaudysim blyko, naisim tada našiarų užsimesim. Pažiūrėsim, kaip čia bus. To ilgesnį padarysiu, biškį daugo laiko bus. Nepamokau daryti nieko nereiks tai. Nes va, vien tiestai, tiestai tai. Namų darbų negauni tada, kai testą darai. Šniausiai. Gerai, nu, davai, duokit blikų, reiname širių gauti toliau. Ignai, neturi premium. Tokį didžiausią žaulioką realybėje esu pagavęs. Amūrą, man rodos. Tuoj pažiūrėsiu.
Gerai. Bans, bil. Esi užbanintas, taip. Nežinau kodėl. Tarodo, kad esi užbanintas. Aš tai vieni gravuletai, kiek esu sugebėjęs, tai vien grūzus pagaut. Trafėjus nepagaunu. O nulta kaunto pagaunu, va. Ben meino niek. Gal rytoj pabandyti Valorantą streamą. Pabandyti bent jau. Unbaninau. Nėra reason pridėta. Very spot for Xander. You can try Sura River. That is pretty active for Xander right now at the moment. Yeah. Sura. Gerai, tai pažiūrėsiu. Ar užbanintas ar nesi. Bans, kaip tu ten sakėjai. Simuliatorius irgi esi užbanintas. Be reason. Štombano serveriai yra. O žmonių 633. Gerai. Oi, čia kas pakybė. Varlius. Ne, nežinau, čia gali būt vienas iš mūsų adminų seniau, kuris nebe adminas. Visiems visus banino iš eilės. Vam 3. Ir neatsimenu pilnų koordinačių. Net neatsimenu, čia gaudžiau gal prieš 2 dienas tam. Anult akantu. Bandžiau žaist biškį. Bet vam unbaninu. Karšiais vam 3. Iš kairės einu. Nežinau, gal visai gal. Gal Karolis. Kai buvo adminas padarytas. Ne šitą plūdienu. Nu pakartau, bet ne čia markeris. Nu ne beatfish sizes. Gimmy beatfish. Tai va. Gerai, tai va. Nepamirštam laiką numest, būtų neblogai, labai netoli esam 3000 subų. Trūksta labai labai nedaug. 20 prenumeratorių. Būtų neblogai surinkt. Tik kaip mes šią savaitę surinksim, būtų visai neblogai. Pabandysiu pastreamint, ko būtų šią savaitę ir Valorantą. Turiu. Channelį. Kartais nainu.
Ir blikus potas kažkoks lėtas dabar nekimba. Beveik. Ko aš esu ir balką darosi? Ir į balką miršta. Dvidešimt drūksa. Iki 3000. O kibar palieko. Nu bet va, žiūrėkit, jau ryt ketvirtadienis. Greit. Nežinau, man bent jau ruduo praėjo greičiau negu vasarą. Nemeluosiu. Labai jau greit ruduo praėjo. Visi yra šiaip man pliusas. Nes aš nemėgstu nei rudens, nei žiemos. Tikiuosi ir žiema taip greit praeis. Nu, pirmas ledas, tai jo, fun būna, biškit, ten pažvejoji, taip toliau, bet antras mėnesis jau nuobodu darosi. Ir antrą mėnesį, žiūrėkit, galvoju pietukų važiuot žvejot ant to upelio. Nes blubirdą nusipirkčiau. Tik dar nusprendžiau, kokią rytės dydį pirkti ir kokią rytę. Bet, nes nuo kito mėnesio jau galima pietukus gaudyti. Nuo sausio pirmos, nuo tos tokios iki dešimtos, tai va. Visai neblogai. Per tą laiką gal ir ant ledo susuksim. Kokį nors video. Neįsivaizduoju. Bet manau visai įdomiai turėtų būti. Kodėl man varlė skimba? Kur blikai? Kur blikai? Tai aš ešerių gaudyt vieną pagavau ešerį. Ką aš čia per nesąmonį? Aš prūdė ir esu. Nu, žinot ką. Einam banyti ešerius, nesąmonį. Čia net bliko ar to nesugebu pagauti. Vieną bliką pagau. Nesąmonį. Nu, dabar evakis yra rybalko šiandien. Šią savaitę va rybalko kokia. Nieks nekimba. Man šitas spotas ir geriausias buvo, bet net žuvies nesugebėjau. Vieną pagau bliką. Ką žinau, pabandysiu tada su dugninėm, bet ant varlės agės. 5-4. Ant šito atsimenu, su jom varliu buvau pagavęs aš. Oi, bėlėmba. 50 gramų, nebės pank. Sveikas, Milka. Tai su Lego ešerius gaudysim. Jūs tą norit pasakyt. Pabandysiu. Nu, kaip suprantu, tiep. Nu, nieko. Ešerius gaudu, blemba su ebengu. Kur matyta. Negaliu nieko su kita gaudyti. Darai klipas 11, 12, nežinau, čia rando mano klipas. Smažinsim frikcioną. Kibimas irgi nieko gero bus, tai nesuvarysim. Bandysim dabar ant Džigrygo. Realybėj noriu pabandyti, vėl laukiu pavasario. Nusipirkau Tokio rygą. Tai va, nustabus visai turėtų būti, tikiuos. Na, čia jau nemažai žvejoja su Džigrygu. Irgi. Ta Davidas Račkauskas, tik toliau. Jie tai ten neblogai prilupo. Man nevežiu. Man rodos. Nežinau. Oi, ne, tik nelekus. Rufė dar aktyvus moskite? Aktyvus. Ne, be šansų, žinok, nebandy gaudyti. Karp. Starter setupais. Tau mažiausiai pradiniam setupui reikia 5 štukų. Vienam čia. Ar pabandysiu aš dar su spikeriu ir tada pabandysim to, kaip sakai, 0-1 ant jig. O apie kurį tu čia guminuką kalbi 0-0-1? Kuris čia? Guminukas.
O ešerys. Lėm, aš blyką noriu, mes aš nesugebėjau. Du ešerus sugebėjau per pusvalandį pagauti. Ką pabandyt? Deivi. Nice, maniksai. O, duokit, davai, kažkam geresnio. Trofą duodat. Ai, naikylos. Nu, dar yra man du taškus dar šitą miškirę, tai ir neblogai. O, žiūrėkit, atskrido jinai pas mus. Tiesiog atskrido pas mane jinai. Aš žuvis pagau 30 silvrų, nu, žinok, ambirį su viena žuvim gali daugiau uždirbti. Ne tik ambirį. Tik panarėjęs. Ir pačiam maskytę gali. Nu, nes neturiu kitos miškirės kaip užmest. Štai ešerius gal nieko, tai sykalą aš jau jo greidėsiu, tas vengas. Tai nuo problemo. Greitai tai sykalą jūs bus mežamos. Nu, bet ešeriai nekima, laima, nu pagau. Beitvišo veik, nekraudona. Kodėl jūs tokius mažiukus duodat? Na, lydekų nereikia, man duokit ešerius. Su tais būna sandais negaliu užmest vieną varlė 5 gramų, tai sveria tai. Jų užmetimas iki 5. Čia tik varlė dar svarelis būtinas. Tai žinai, pabandysim šitą, pabandysiu megot ten tą. Ai, dar turiu vieną spotą. Dar vieną turiu. Jo, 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 ten dar nuleksiu. Gerai. Ir rigą aš pabandysiu. Gal dropshotą. Realybį nusipirkau irgi dropshotą. Tai va. Jis vienas. Bandysiu šitą. Ir atsimenu, va ten mečiu, buvau virš 2 kilų satį pagavęs, guvau trofą ešerio turiu. Ir va tai va traukia. Kodėl nerimčiau kažką? Pasakyk, kas rimtesnio kimba dabar. Ne vieną žuvį pasakyk. Be karpio, karpis man nerimto žuvis. Oh, nice, congrats. Yeah, I got a lot of trophies on Olburg, but I cannot get one in Winning Rivulet. Yra kur spot aktyvų on Wobleriu, lideku. Lidekos neaktyvė šiuo momentu. Va, matai, tautvinai. A streamą dabar, kai trečianys darau streamus, tai ar reikia improvizuot kažką gaudyt? Džiak, net ešeriai numerė tie. Per pusvalandį sugebėjau pagaut 3 ešerius gal. Čia. Bandom. Pamanysiu cam, bet be shifto. Sveikus, Arminai. Mačiau tą ten elmą. Lidioko, eik tu šiknon. Aš nesugebu ešerio pagaut. Jis blutegas, nelmas traukėt. Ešerių šiandien gaudu, nepagaunu jų.
Man ribalka nieko gero. Streamas, manau, bus. Jeigu nekips niekas, tai gal Valorantą bandysim streamint. Savaitgalį. Manau, savaitgalį turėtų būti. Per naują kavą. Pagalvosiu gal. Streamą ilgesnį kokį. Irgi padarytume. Dar laiko bus visko. Tostokos. Mažiek dabar, Erminai, kur nusileidau lydekas, pelėmą gaudau ešerius, pagaudau lydekas, suvengam legas. O tak, tai. Jo, jinai belenkai mirus, aš net nemėtysiu daugiau, aš nežinau. O, shit. Žiūrėkit, vengas pulino. Lydek, 2 kilų kokia, ne? Kaip tu kelis kartus prizuminį turi binoklars nusipirkt. Štai, šitos sakiniukus. Keli šimtai kainuoja. Taip bliamba, nu. Ribalka, kas negerai. Tryviai ryga, bandom, ką žinau aš čia. Ant ko iš viso gaudyt? Visa ribalka ant tiek nudvėsus yra. Tai sykla, aš jūs dėsiu toj, tai nieko. Nu, po update'o dėsiu į ką. Vėl po update'o, nes nežinau, dar kas gali išeiti per tą update'ą. O, pirmas čia markeris ešerio, žiūrėkit. O, negaudęs aš su trybiu į rygų. O. O, pirmas čia markeris per 40 minučių. Ešerio, o. Mano žvejybo šią savaitę. Nieko, laukiu to mepo. Tikiuosi, kad šiuo šis. A, Deivi. Dabar dar padariau tą memberių dalyką, kaip memberių. O, ištrau pagaliau. Tai va, kas norit, galit prisijungti. Dabar, kai streamai bus, taip toliau, tai. Moskytė suplūdė. Būt neturėčiau trofų, žinok, su mielu noriu moskytę nuėčiau. O, šiek, kaip pradėjo. Neblogai. Du čia markeriai, o. O, kažkas įdomiau jau. Šitą ir laukiu. O, žiūrėk, dar vienas. Lydeka, eik tu šiknon. Gerai. Realybė man jau bent jau tokia daug. Realybė ir tai šiemet lydekus nepagau nežiūrė. Kabinės buvo. 4, a? O tai ne 2 turėjo būt. Pala. Pasižiūrėsiu dar pasirimą. Nu. Pradėjo kaip. Na, trofą duoto, žinai. 3,9. Mažiau buvo padaras. Man rodo, čia gali būti YouTube'as padarę. Padarė YouTube'as taip dėl to, nes aš buvau daręs ant tą super chat dalyką ir paskui net super chat memberius. Man žodžiu, dariau ir paskui išjungu, nes netiko ten nuotrauką ar kas ten. Per maža tipo buvo ar per didelė. Kaip ir naujo dariau, gali būti automatiškai parinko. Gerai. Catch another trophy perch, okay, man, give me your hacks, okay? Give me one winning rivulet. That'd be epic. But good job. Arba čia šito sistema mano veikia. Trijų įrygas. Man žodžia, va taip ir spot dabar. Sunku video padaryti. Nieks nekimba. Nu, asmepas bus, va, biškį kontentą turėsiu. Būtų kas gaudyt. Marytume streamus. Pa 5 valandžių kas gal. Nu, simiorai.
Sveikas atvykęs, dėkui, kad prisijungai prie kanalo. Didelis ačiukas tau. Dabar gausi emodžius dar kartu, exclusive. Pirmas mūsų memberis šio kanalo. I started getting few chat markers. Dėkui, dėkui, simiorai. Va, veikia emojis irgi. Paskui pridėt galėsiu daugiau. Ja, tik vindį bandau. Nu, bent jau žinom, viskas veikia. Tai va, galėsim emojų daugiau pridėt, gifų ten tų. Jeigu eina daugiau, man rodas, turėtų eit. Aš 5-4 pridėjęs dabar. Nėra už ką. Galėsi juoktis iš viso su tavo emojiai. Arba iš manęs, kai nesugebu chat markerą fucking pagaut. Jo, jo, aš ryklių ir norėčiau. Nu ką žinau, ten šiaip Ladoga Lake. Tik tai kitoj vietoj. Tas mapas šiaip yra tam pačiam ežere. Nu bet nepadrysgi tų pačių žuvų. 50 metrų blemba dobės. Nu tai įsivaizduokit. 50 metrų dobė. O, simiorai. 50 kažkokių nok. O jei, dabar man googlintis reikia. Žinok, aš nežinau, kas čia tokia. Pala, 50 nok. Tai eurų. 5 eurai, o. Ai, kronos čia, ai, kronos. Ok, ok. Aš Norvegijoje gyvenausi jau 3 metus, tai. Gerai. Oi. Ar pataisysim. Dėkui, dėkui. Jeigu aš ten buvau daręs su štuom. Va. 5 eurai, neblogai. Pamiršau, kas netgi tiesnok yra ten kronus, va. Aha, neblogai, tam 6. Kronas, krona. Jo, Norvegijoj seniau aš gyvenau, norėčiau ten nuvažiuot. Kada nors pažvejot ten tų menkių visko, bet aišku, kai gyvenau, ten mažiukas būdat. Je, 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 I noticed. Dėkui, dėkui, už 5 eurus. 50 kronų. Nėra. Jo, rytoj pabandysim kažką pagaudyt. Dar nežinau ką. Simiorai, oh my fucking god. Įsijautė į biškį. Ohoho. 200 kronų. Senė. What the fuck. Kas čia? Bluebirdą žiemą kalėdom nupirksi. Beveik. Aina savo. Oh my god. Išprotėjai biškį. Memberį pasiėmė už 4 eurus, tada 5 eurų, tada 23 eurų. Padnaitinai galima sakyti. Ne, nu beig tram 2,9. Sionį. Tai žiūrėk. Kuriuosi tada dar vieną PayPalą normaliai, kuris galbūt veiks. Perku premium ir kažką siunčiam, ką. Tai pala, dabar 54 eurai, a ne? Bus kalum out 8, kaip sakiau. 5-4, nu savo. Petrui.
Ho. Šiandien dirb nereiks. Sveikas, master. What the fuck, 200 kronų. Senė. Dėkui. Protėjai. 30 eurų, oh my fucking god. Mano 2 mėnesio alga. YouTube'o. Gerai, didelis dėkui tau. Parašyk man žaidimę į ką. Žinočiau, savo username'as. Ir premium turėsiu, atsiūsiu kažką. Matai, gaudom karpus, tik toliau nieko, bet mes šeriai sudomino. Simiorą. Valandą darbą. Darbą man. Man 2 mėnesių čia. YouTube'ai. Nu jo. Ai, va šit. Ai, tai atsimenu. Atsimenu, gerai, toliau neįsiu, ten atsimenu. Dėl Norvegijos buvo įrašęs man. Va, atsimenu. Net užmiršau, kad čia. Jo, tu čia. Jo, norėčiau. Kada nuliekt. Kai korona galbūt baigsis. Bet tai, nu savo. Geras. Šeriai, makimba. Nemarkeriniai, sveikas gruzinai. Bet dėkui, dėkui. Iš pradžių iš viso confused buvau, kai pamačiau nok. Aš toks, what the fuck, aš čia tokio. Bet va, kronas, va, prisiminė. Na jau į Google prisiverčiu. Kiek silverio turiu? 17 tūkstančių. Na jo, gerai. Tai rytoj eisim kažkų dar gaudyt. Rytoj tada darysim streamą, penktadienį ir galbūt šeštadienį, manau, kad padarysim. Čia pirmadienį, antradienį aš ir nedarau streamų dėl to, nes man žodžiu, tada man sunkiausios pamokos būna, taip toliau daugiausiam darbą turiu, tai streamam laiko nėra, bet va jau šitom dienom jau pamokos lengvesnės, taip toliau, tai jau tada jau dabar streaminu. Laukit, aš tu ateisiu, ką tai išleisiu į lauką. Noriu. Gerai, grįžau. The fuck, vėl? Ar kupala? The fuck, man? Ką? Nipumbum sebe? Čia man vaidenasi šiandien, ar kaip čia? The fuck, simiorai. Sioni. Oi, tu so. 50 eurų. Beveiks pinigą aš nusipirgalėsiu. Eik tu savo. Ne per daug čia biškė. Ai, na savo, dėkui.
Сяне. 7-4 у Євроїра. What the fuck? Сімьори. What the fuck? Що сапною орка ще їра? Не супер того. What the fuck? Man tikrai sustos. O. 50 eurų, eik tu savo. Nu dėkui. Už gerą kontentą. Dėkui, bet nežinau, ar čia galima gerui pavadinti, bet... Realybėj, nu, jau, bet... Rašim fishingas. Ne taip jau. Į tą gerą eina, bet eina, savo. 50 eurų. 7 eurai. Ohoho. Са. What the fuck, сімьори? Дар 10 100 крон. What? What? Here comes the money. Here we go. Money talks. Here comes the money. Дякую už gerą stream. Šiam eurų būtų birda man ką tik nupirkai. Oi, tu savo senį. Man rankos dreba. Oi, tu savo. Tai žiūrėk. Pusė inventoriaus man tau susiūst. Ką? What the fuck, man? What the fuck? Gruzinai, 10 eurų. Kas čia darosi? Ponai, 10 eurų. Kubleba. What the fuck? Kas čia vyksta? Nesupratau. What the heck? Kas čia darosi? Oh my god. What the fuck? Aik tu šiknu. Oh my god. 10. Simiora šiandien padonėjino šiam eurų. Gruzinas 10. Ponas 10. Man donationai net nebeveikia. Net nerodo notificationų. Ai, jau rodo. Ok. What the heck? What? What? Nesupratau. Nesupratau. Vyrai. What the fuck? Eik tu savo, aš net pasimečiau, kiek aš dabar gavau. Turėjau 2-9. 5. 3-4. Tada dar 50. Ką žinau. 104 gal? Kažkas tokio? Eik tu, simiorai. What the fuck, aš čia vyksta? Per šį streamą gavau virš 7 eurų. Eik tu, seni. Tai ką darom, stream highlight video, ką? Atostogos, einam 12 valandų streamą, ką? Eik tu savo. 8 eurų per...
Mano balsas netrukinėt pradėjo. Čia aš galima sakyti tiek, kiek iš YouTube esu uždirbęs. Ką tik. What the fuck? Oh my god. Vyrai. Padaryčiau, žinok, ir dam 4, bet vidurį streamą tėvai mėgo dvarytų. Nes garsi kambarį sėdėčiau. What the fuck? 8 fucking eurų. Aš šokę sėdžiu. Aš fucking šokę sėdžiu. Aš paskutinės smegenų ląstelės praradau. I lost my brain cells. Ponai, dar 10 eurų. What the fuck? Kas čia vyksta? 100 beveik fucking eurų per streamą. Ką? Okei. Okay. Eik tu savo. 9. Tuo. Čia jau kažkur man rodos jau virš 9 eurų, jo. 9.5 man rodos. 9.4 eurų. Eik tu beveik 100 eurų per valandžiukę. Eik tu ponai. Seniorai gruzinai. Jūs man ką tik spiningą nupirkot, su kuria gaudysim upėtokius video filmuosim. Ir dar dasidėjai gal kokių 20 eurų, dar kažko. Rytai va, eik to. O kalėdom savo domoną nusipirksiu. Eik tu šiek. What the fuck, kas čia vyksta? What the fuck? What the fuck? Nesupratau. Ponas 20 eurų. Gruzinas 10 eurų. Semioras. Kiek čia buvo? 54 eurus. A kiek jis? Gruzinai dar 2 eurų. Eik tu seniai. 96 eurų per streamą. Per streamą 96 eurų. 96 eurų. What the fuck? 96 eurų. Eik tu beig 100 fucking eurų. Per streamą. Eik title darysim 100 eurų per 15 minučių. Tu seni. Aš nežinau kaip jums net atsidėkot. Aš man rodos nusipirksiu premium. Ir benu žodžiu. Parašyk man į žaidimą. Aš kažką tikrai manau atsiųsiu. Nežinau. Neleidžiu itemų pirkt. Ten tų būtent ryčio taip tarau. Bet nupirkčiau ir kelibrį, žinok. Nupirkčiau, nežinau, už 10 tūkstančių kažką tikrai manau. Negaliu, nes neleidžia siūst. Man rankos dreba. Aš šokį esu. Eik tu sau. What the fuck? Kas čia ką tik buvo? Eik tu sau. Kas čia vyksta ką tik? Kas čia buvo? What the heck? Kastingą aš norėčiau. Dar 5. Eik. Simiorai. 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 Dar 5 eurai. 101 eurus per streamą. Per 15 minučių. What? What the fuck? Eik tu. Čia turim naują top donatorių. Man rodos. Simioras bus dabar, ne? Jop, Simioras. Ir pavadinimą, žiūrėkit, pakeisim jau. Po streamo šito. Eik tu, seni. Pirk premium, pagauk trofį, ešrė. Eik, dėkui tau.
101 eurus per fucking 15 minučių. What? Aš šokė sėdžiu, aš net ešerį nesugebėjau normalus pagauti 700 gramų. Ir aš žiūrėkit, what the fuck? Kas čia ką tik buvo? Eik tu, simiorai, žinok, aš nežinau kaip tau net atsidėkot. Tau belen koks ačiū. Eik tu sau. Fucking 100 eurų per streamą. Jo. Man jau čia, žinai, jau sprogo jos lūžo, nežinau, kas čia galėjo būti. 100 eurų. Per fucking ešerių žvejybą. Nu, ultralaitą turiu. Eik tu. Eik tu, seni. Eik tu, 100 eurų. Dar 3 eurų, ponai. Ponai. Eik tu savo. YouTube'as biškį paima nerijau. Bet dėl to aš blubirdą biškį desnę kainą padariau ten 10 eurų. Nes taip tai dar į minusą taip baičiau. Jeigu be donationų. Šiaip skainuoja 7 eurų kažkur maždaug, bet nes YouTube'as paima biškį, tai dėl to biškį didesnį padariau. Eik tu ponai, dar 3 eurai. Eina savo. Nu, laukit vasaros, pavasario, va tada tai bus video, realybės ypač. Va ten tai aš video, žinokit, privarysiu, dabar kiek ežerų prie manęs yra. Iš viso. Pilna ežerų, ten su karpiais, ungariais, šamais, upėtakai, net šapalai, viskas, visokių žvejybų bus, naktinių žvejybų, visko bus. Galbūt netgi realybėj streamas bus. Šito neprižadu, bet gali būti. Netgi ir ta, žinokit. Eik tu. Eik tu, seni. Eik tu sau. Oh my god. Čia jūs rimtai. Tiek daug. Oh my god. Toks didelis ačiū jum. Aš neįsivaizduoju. Ponas. Ponas. 23 eurus. Simioras 60 kažkur. Gruzinas 12 eurų. Man rodos. Eina savo. Na, aš noriu gauti dropą, bet žinai, aš apakės biškį. Čia dar tokių dalykų nematęs. Matęs tik tai per video. Žinai, šokiruotas biškį. Rankos blemba dreba man. Iš kur tik pinigų, ką tik virš 100 eurų gavau per 15 minučių. Eik tu, seni. Simiorai. Eik tu savo, čia toks didelis dėkui tau. Su ponu ir gruzinu. Bus nu ledo video, bus. Kaip game vadinasi. Rašėm fiši 4. Varam gaudyt, varam gaudyt. Bandom. Nors naktis dabar ateina, dabar kaip tikybimo nebus, bet... Eik tu savo. Žinok, tikrai pasakysiu. Dar kai vaizduškio už 1000 pirgau, tai... Eik tu. Virš 100 eurų. Ne namie dabar, tai... No, burger for 9. Eina savo. Ai, kaip in game vadinuos.
Meškutis altau. Pažiūrėsiu aš. Turėčiau, galbūt šią savaitę nusipirksiu. Pas mane 3000 šiam TI. Ne tiesiog 3000. 3000 šiam. Kilobaitė. 907 eurų. Tai. Beveik 1000 eurų. Tai. Jo, seni. 100 eurų. Nežinau, ar po streamo ateisiu. Video dalis padaryti ir aš šokiruotas likau. Mane maš vienu žodžiu, nežinau. Oho, oho. Nežinau, ar ateisiu, bet video nesuriu taip toliau dar padaryti, bet eik tu savo, sveikas, Kim Sinicin. Sveikas, sveikas. Man net rankom šalta pasidarė. Kaip kliovas, kliovas, nekak, nekak, bet. Bet eina savo. Seniai, man nepadoneit, nes jau čia yra jau daug ką padarai. Ateini, kad į streamą pabūt. Ateina kažkas. Tai čia tas 12 eurų man šiaip yra labai labai daug. Čia man mėnesis beig darbo YouTube'ai. Kaip sekasi žiauriai gerai. Naizduškė jo gera pas mane. Dabar gera. O. Eina savo. Man žodžiu, nežinau. Pažiūrėsim su ta premium kaip bus. Ir kažkaip tikrai norėčiau atsidėkoti. Ypač ponui Susimiorui ir Gruzinui. Čia dabar čia leit man ro... Va žiūrėkit, jau su... Ai. Ponai, dar 10 eurų. Man neparodė, kad čia tiek, kad tu padinėti iš galvau čia leit. Notifikationas dar 10 eurų. Ponai. What the fuck? 110 plus eurų per streamą. Ponai. Ponai. Simiorai, gruzinai. O. Vyrai. Aš apalpsiu. Eik tu savo. Eik tu. Eik tu, seni. Aš apakęs esu. Eik. Dar 10 eurų. Yeah, I'm definitely making a highlight from this. That's gonna be probably tomorrow's video. Eina savo ši. Noriu jums labai atsidėkoti, nupirkčiau rytas, bet starašėm fišingo sistema neleidžia jūs siūst. Eina savo. Čia labai daug. Čia labai daug. Eina savo. Eik tu savo. Hey, midnight. I don't know what's going on. I am in shock. Over 100 euros in one stream. Oh my god. Eik tu kaip tu ačiū. Ponui gruzinui. Simiorkai. Aha, atsijungsiu tuoj. 30 bandyk. Oh my god. 100 plus eurų. Čia man Bluebird ultralaitas išeis ir dar ir prie rytės man prisidės. Simiorai, dar 10 eurų. What the fuck? What? What? Nesupratau.
What the fuck is going on? What the fuck? Dar 10 eurų. What the fuck? 100 kronų čia pavertus į eurus, tai 10. Kur online? Eik tu. Eik. What the heck? What? What? Nesupratau. Kas čia darosi? Aš 3 štukų subų dar neturiu. Tiek ir tiek gavau ką tik. Eik tu. Kiek mes čia ką tik 304. Dar daug gruzinai, ačiū. Eik tu. What the fuck is going on? Eik tu. Eik tu. Eik tu. Eik tu savo vyrai. 100. Virš 100 eurų per streamą. 17, gal 7 eurų padoneitino. Ponas gal kokių. Kiek ten jisai? 30 kažkiek gal. What the fuck? Kas čia buvo? Aš nes... Dar 10 eurų! What the fuck? What the fuck? What the fuck is going on? What the fuck? Du naujus top donatorius turim? Eik tu dar 10 eurų. What the fuck? Oh, oh, oh. What the fuck? Kas čia vyksta? Man galva svaig pradėjo nuo rėkimo. Nesupratau. Eik tu, seni. Ponai, simiorka, gruzinai. Eik tu. Realybės streamas, jeigu būtų, tai tik tai vasarą, manau. Nes dabar žiūrėt negaliu nieko šio laiku, nes ledas jau yra ant ežiūrų, bet jisai plonis, nei užlipta, nei nieko, tai eik tu. Paskui pasakysiu, kai grįž namo. Eik tu savo. Gilikos valandų streamas per atostogas, manau, bus. Per atostogas, manau, tikrai bus. Kad tai bus sunku man čia išsidėt, bet pabandysim. Pabandysim, žaisim, nežinau. Gal ir horror kokius žaidimus, Valorant ar į Valką kaposim, nežinau. Eik tu. Eik tu. Aš nežinau, kas čia vyksta. Aš apakęs. Eik tu savo. Nežinau, ar aš 12 valandų išsėdėsiu normaliai, bet dėl to 24 ir nežadu. Bet 12, manau, turėtų būti. Eik tu savo. Eik tu. Tai maždaug kažkur 8 ryto pradedi. 10, ne, ne 10, 8 valandą vakaro baigi. Man rodas. Eik žviot, nereikės naktį nekimba. Šeriai. What the heck, kas čia ką tik buvo? Eina savo. Pakeisim top donatorius, taip toliau. Po streamą suskaičiuosiu, kiek kiekvienas padneinat, pakeisiu ten viską, taip toliau.
kas kiek darysim stream highlight video. Oh my god. Čia pirmas kartas aš tiek sugavęs. Manos daugiausiai, kiek seniau buvau gavęs, gal 20 eurų buvo, kas tirba man buvo. Oh my god, tiesiog. Čia pirmą kartą gal, kai super chatą gavau, atsirakinau jau YouTube'į. Aik tu savo. Galim ir 9 baigti, bet sakau, čia per atostogas, jeigu 12 valandų streamo. Atostogas bus po 23. Tai kažkur jau po kalėdų padaryčiau. Nežinot, per kalėdą su šeima pabūnį, taip tarau dažniausiai. Tai jau manau po kalėdų. Čia šitas būtų. Kokia davom 7, davom 8 jau. Bet manau tikrai bus 12 valandų streamas. Vaizduškai šitą čia nėra ką veikti. Tokį streamą padaryt. Ai, to savo. Kas čia buvo ką tik. Eina savo. Aš su fiskiamu daryčiau, žiūrėk. Aš fiskiamu gali būt, dabar gavau maždaug pinigų tiek, kiek man reikia pinigų rytai. Bet aš manau, už savo pinigų fiskiamu nusipirksiu kada nors, kai važiuosiu kažkur. Aš turiu fiskiamą, bet jisai yra labai šumios kokybės, žinok. Pirkęs už 5 eurus gal buvau. Dar 5 eurų, simiorai. Simiorai. Eik tu, savo, ką aš čia darosi? What the fuck? Dar 5 eurų. 150. Eik tu. Kas čia darosi? Kas čia darosi? Kas čia vyksta? Tai turėjau 2,9. Žiūrėkit. Tie, kurie moka matematiką. 151. Atimkit 29. Jo. What the fuck. Aš nemoku matematikos, mane 56. Tai. Paikai dabar nėra aktyvų, žinok, bet gali Alburgą galbūt pabandyti. Alkam tą ešerį. Tai žiūrė, gal tą progą visą savaitę šie streamus darom dar. Sekmadienį dar padarysiu. Tada per atostogas gal 12 valandų streamuką išausim. Eik to. Bet simiorai, eik tu savo. Man jau 2 eurus kokį šią per streamą gauti jau. Ohoho, yra, kad žmonių ateina kokių 30-40 pažiūrėti jau man čia. Oh my god. O čia bliam, virš 100 eurų. 120 eurų per streamą vieną. Per kiek čia pusvalandį gal. Eik tu savo. Oh my god. Aš esu pakis. Ar galėsim jau ešerius pradėti gaudyti? Nežinau, pagaudysim ešerius dar tikrai. Tai per 12 valandų streamą, tai aišku, kad žaisim nerybėl, kad iš nuobodulio numirsiu. Ypač kai dabar, pažiūrėjau, jeigu kibimas bus. Žinok, po streamą turėsiu ką veik biškį paskaičiuot. Eik tu. Simiorai. Čia toks ačiū tau. Tu neįsivaizduoji, kiek nabu man padėjai. Man rodos, aš galiu jo visą streamą galiu per streamlapsų žiūrėti. Gerai, prisijungi prie kanalo 4 eurai. 5 eurai, tai 9 eurai. 29 eurai jau. 49 eurai. 59 eurai. 59 eurai, dabar 64 eurai. 74 eurai. 59 eurus planėti.
Oh my god. Seniorai, 74 eurai. Top donatorių, žinok, irgi jau pakeisim. Į tave. Jau dabar, nu, per descriptioną bent jau pakeisiu. O ten tavo verlėjų po streamo pakeisiu, nes ten su Photoshopu padaręs. Tai. Darysiu stream highlightu, žinok. Eik tu su. Ir vietą šį visą sukeisti reik. Eik tu. Bet simiorai. Čia man, tu neįsivaizduoji, kiek čia daug yra. Eina sau. Kiek ten sakau, 7-9 eurai. Simioras. 7-9 eurai, tada padarysim dar mes. Dabar turėtų būt dar ponas Belinkiek irgi padonėjo palyginus. Pradėjo Vasimioras prisijungę prie kanalo, donėtintis pradėjo, tada ponas varyt pradėjo irgi, tada gruzinas. Gerai, pažiūrim. Gerai, ponas 10 eurų, 20 eurų, 30 eurų. Dar 5 eurai, seni. Aštuom keturi. Seni. Seni. Kas čia vyksta? Eik tu sau. Simioras 84 eurus padonėtino. What the fuck? Per vieną streamą. Aš spiningą nusipirksiu, ryte nusipirksiu. Ir dar kai užuosiu, specialiai webcamą nusipirksiu, kad su webcamą streaminčiau. Eik tu. Eik tu. Eina sau. Gerai, tai eina, dabar paskaičiuosim vėl poną per naują, žinai. Gerai, dabar simioras. Gerai, dabar poną paskaisim gruziną. Gerai, ponas 10 eurų, 20 eurų. Gerai, čia skaičiuoju. Jo. 10, 20. Ne, pala. Jo, 10, 20, 23, 33, 43 eurus ponas. Ponas top 2 donatorius. Top 3. Ai, na sau. Ponas. Ai, na sau. Ponas, kiek aš ten sakiau? Kem 3, ane? Ką aš sakiau? Užmiršau. Ką praleidai, fucking. Daug praleidai. Eik, tu kas čia buvo su donationais, aš. Iki šiol dar nesupratau. Ponas, kiek ten buvo? Kiek aš sakiau? Pliam, 10. 10, 20. 23, 34. 3 yra. Tai 43 eurai. Aik tu, ponas 43, tu top 3 vietojose dabar. Dar 3 eurus, ponai. Oho. Viskas top 2 donatorius, supratau. Eik tu. Kas čia vyksta? Matelis dabar į trečią vietą. Kem 5 eurai. Eina sau. Top 2 prašyčiau. Eina sau. Eik tu.
Bet žiauri, dėkui jums visiems. Eina savo, kiek čia. Daug. Ar ponas 10, tada ponas, tada gruzinas, kiek čia pala, kur gruzinas. Va, 10 eurų. 12 eurų. 14 eurų. 14 eurų gruzinas. Gruzinas yra top 4 dabar. Gruzinas. 14 eurų. Pakeisim top donatorių pastrymą. Čia tik pastrymą galiu pakeisim. Nu dabar nežinau. Norit, kad tavo arliai įkurčiau. Jau geriau įdam dabar pažiūrėt, va viskas. Accountus top donatorius, va description jau pakeičiau. Eik tu. Laponas dar dabar padonėjim, tai dabar vėl keičiam. Donate goalą. Einu savo. Vyrai. Eik tu. Aštuom, taip dabar bus 109. Einu savo. Čia yra žiauriai daug, aš nežinau, kaip jums taip atsidėkot. Hi, Jovan. Hello. Jo, aš... Mano vienas geriausių streamų. Žvejybui mes nieko nepagavom. Sveikas, dėdė. Kas čia tas dėdė? Neatsimenu jo. Prisistatyk, prašau. Donation varas. Dinamitai. Jo. Eina savo. Nesugebėjau ešerą pagauti virš 700 gramų ir kas čia ką tik... Ai, pagau, virš 800 nesugebėjau pagauti. Donationais kas čia vyko. Eik tu savo. 130 eurų. Eik tu. Nu jo. Nu. Galėsiu pasigirt, kad šiandien daugiau negu tėvai uždirba. Galėsiu pasigirt, kad daugiau uždirbu. Eina savo. Kas čia ką tik buvo. Oh my god. Nu, vienu žodžiu, labai ačiū visiem, kurie padonai net kalbėt pamiršau kaip reik. Sveikas, Demits. Sveikas, sveikas. Kaip sekasi, žinok, čia geriausia diena ir kol kas. Tai, na savo. 106,9 eurų. YouTube'as biškį paims, tai man kažkur liek 130 gal. Tai man čia spiningas išeis. Ir rytai išeis. Ir dar setelį, man rodos, galėsiu nusipirkti. Sačioka. Upėtakiam. Aš nesitikėjau netgi to Bluebirdo donation goalo įvykdyt. Per, ką žinau, visus metus. Čia blamba per valandžiukį. Ir 103 eurų. Eik tu savo. Šiek tiek kibimus dingo kažkaip. Oh my god. Jo. Pažiūrėsim. Pakalbėsiu, gal premium išeis nusipirkt. Į ką atsiųsiu kažkam. Tik ponai, nežinau tavo username'o, žinai.
Dabar gruzinai, jeigu tu esi streame, pasakyk čia tikrai tu. Nežinai, gali būti kažkas kitas, žinai, parašys, kad ten kažką gautų, jei ką. Simiorka, žinau, seniau su jo kalbėjau, atsimenu. O pono, nežinau, kaip žaidime vadinasi. Nu jo. Gerai, tu, gerai tada. Tikrai žinau, kad tu tada. Žiūrėkit, galite atėti Discordą. Parašykit man. Ir atsiųskit į nuotrauką. Ten savo profilio YouTube'o, kad tikrai ten jūs. Taip, ten šone viršukai paspaudė, kad tikrai ten jūs. Uždėsiu rolių. Top donator ir taip toliau. Sukursiu šiandien ką. Eik tu savo. Žiūrėkit, kaip bimas dinga, pabandysiu restartą padaryt. Uup. Gerai, padariau restartą. Beveik dvigubai surinkau. Eik tu. O, linką dėjus įdėjo, kas norit prisijunkit. Eik to. Gerai. Grįžus tam vėl. Kaip einasi? Su žvejyba nekaip, bet su streamu labai gerai. Žinai, vaizduškę naują įsigijau, taip toliau, tai streamin dabar galiu, tai va, kiekvieną savaitę streaminam po 3-4 streamus. Darom. Koks savo username'as current line. Pažiūrėsiu. Discord'am. Tiem, kas padonate net tiesiog esat, tai donate rolę uždėsiu, tas, kas number one. Donatoris, pavyzdžiui, kaip Simiorka. Tai top donator uždėčiau. Nežinau, ar turi Discordą. Tai turi, gali prisijungti, jeigu iš viso dar streamėsi. O, žiūrėk, nubėgo širys. Neaugi. Gerai, pasižiūrėsim. Tuoj padarysim šitą traukimą. Čia kuris? Čia tu ponai. Geriau YouTube'ai čatą parašyk savo username'ą tipo. Arba bent jau pasakyk, kad čia tu. Nu žinai, aš patikėčiau, bet dėl viso pikto į čatą parašyk. Ai, tu ten gerai, gerai tada. Ir žinom, kad ten tu. Į ką? Jeigu išės gaut premium, nusipirk, tai parašysiu aš jums. Ne, šia tiek pinigų duot. Tai yra labai daug. Kiek šitą rytę? 9000, man rodos. Na, miškerė 20. Ai, gerai, jo, įdėsiu memberolę dar. Man parašy geriau Discord, aš tą pamiršiu paskui. Nes dabar po streamą eisiu highlightus daryt. Eik tu.
Nu jau. Čia taip buvo. Jo. Geras. Yeah, I am close. I hope I can hit 3k subs this week with a Beezer. That would be nice. Jo, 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 gerai, pažiūrėsiu. Dabar pasižiūrėsiu. Members. Tu gavęs daugį baną už serverių reklamavimą. Reklamavęs serverius, reiškia, esi. I don't think I will, because I'm not gonna be streaming for long today. I might do a longer stream on holiday, on weekend. But I'm still gonna be streaming on Thursday, Friday, Sunday, Saturday. Yeah, just like that. Nu, dar aš užbaninęs tai. Aiškis, tikrai tai buvo. Bet gal pasikeitį, tai nuimsiu baną. Senokai užbanintas šiaip iš 5 mėnesius gal. Ir kiek čia? I will do a 12 hour stream on holidays. Which is gonna be in like 22 days. I'm gonna buy an ultralight, I'm gonna buy a reel, and next month we're going trout fishing with a Beezer, because you can fish for trout next month. So yeah, if I catch a trout, new video comes out. No, jo. Eina sa. Nežinau, čia žiauriu buvo. Simiorka. Gruzinai, ponai. Čia, wow. Aš apakęs iki šiol. Je, je, je. You can fish next month for trout, which is very nice, because I found out about that river on the last day you could fish for them, and I noticed you cannot fish with float for them. I didn't know that, so only with spinning will go there on that river. Nu jo, džiūrėk, kad šariai nebekimba, kas čia darosi. O. Lideka. Eastern Brim buvo vakar. O, aš Eastern Brimus gal prieš 3 dienas irgi gaudžiau. Nesiseka man su jais, nežinau. Torfėjus aš niekam nepagaunu. I mean, I'll have to walk over 10 kilometers to that river, so, you know. Kiek koks grilling trophy? 3,2 kilogramai. Damn. Na, reiks dar pagalbininką paskui nuoja kokį pripo daryt. Dėl serverio, nes dabar visai nemažai žmonių serverį yra, tai. Kiek čia pagalbininkų yra? 1, 2, 3. Dabar. Nežinau, žodžiu, pastarimo, pažiūrėsiu. Padarysim rolių naujų.
Prisijunkit, kas nesate dar stream, Discord'e. Laiką nepamirštam paspaus, like, subscribe mygtuką, esam labai netoli 3000 prenumeratorių. Tiesiog į pokalbį simesk ir pateginį mane, kad matyčiau. Nes kai pokalbis nueini, tai man visiek reikia ten serverį nueiti, settingus, memberius, ar tada rolės pridėti. Geriausia tiesiog, kai nusinti į pokalbis, iš kur ten username'o pasaudžiu ir sudėdu rolės. Daug patogiau man bent jau taip. Mažiau ten visokio ieškojimo, taip tada. Pabandysim, žiūrėk, dabar ten pamėti. Biški. Bet jo... What? Du tai vieno trofus per kiek čia laiko? Snaisi Discord'e. Koks tavo username'as? Smirka irgi kažkaip, ar kaip? What? 30 lygio. Tai vieno trofus. Padarysim tave top donatorių. Sveikas, Dovidai. Koks bera. Spotas įstų, ai, įstų spotas vakar mačiau Danielius, ten gaudė pada, pasižiūrėsiu. Sveikas, sveikas, Dovidai. Būtai matęs, kas čia darėsi su donationais. Spotas yra 130-60, klipas yra 60 metrų, žemėlapyje tai yra F8. Tai va, jo. Štai pasakiau tu. Ir spotuką, ir klipsiuką. Klipsiukas dar 60 metrų, kartoju. 60 metrų. Man tai ribalka, žiek. Nu jo, gerai. Nu. Simioras Discord'e, gerai. Atsisūksiu vis tiek streamą. Top donatorium dar jau per tave per streamlapsus padarysim dančionę. Taip toliau. Trolini tu? Nu ir kaip? Vakar mačiau... pagavo pas mane grupiai Discord'e, va. Kaip jisai ten pasivadinęs? Aš arvydės, man rodas. Jau suklyst. Va, kaip jisai naurimas gal? Ne, man rodas. Gal. Gal pasižiūrėsim. Ai, Gucci, bet nežinau. Man rašė jisai čia, YouTube'ai. Blutega Nelmos pagavo. Thank you. Jo, čia šiau. Dust pradėjau. Tai žinai, per valandą blemba. Ultralightą visą setupą susirinkau realybėj. Tai vas, prižadėjau per atostogas pabandyti, kai man atostogas bus šį mėnesį pabaigoje 12 valandų streamą. Ir šią savaitę vis vien streamai. Ir taip jau beveik, po 3-4 dienas dabar streamenu. Bet jo... Čia žiauru buvo. Nu, davai. Sakė trofėjų. Dar 10 eurų! Uuuu, seni! Simiori, what the fuck? Dar 10 eurų! Eik tu! Seni! Eik tu savo! Čia mano... Eik tu savo!
Eik tu. Simioras dabar padonėti, nes 96 eurus yra. 94 eurus. Oh my god. Gerai, palauk, kalkulatorių. Kalkulatorių. Pasijungs, aš matiekos nelabai moku, tai paskaičiuosiu, žinai, kiek čia padonėti nuo šiandien. Gerai. Simioras, 94 eurai. Plius 46. Plius 14. Lygu 154 eurų per vieną streamą. What? What? Tikrai, kad maladės, aš sakiau, pamanysiu premium nusipirkti. Ir nusiųsiu top donate'iam. Ponas, kem, kažkiek eurų donate'ino. Simioras 94 eurus. Gruzinas 14 eurų. Ir aš ešerius fucking galvau. Virš 800 gramų ešerių nesugebėjau pagauti. Per 2 valandas zamdė žuvis. Sveikas, titai. Simiorai, dar 100 kronų. Eik tu sau. What? Eik. Simiorai. What the fuck? 100. Eik tu, aš kalbėt pamiršau kaip. Man galvas vaik pradeda. Eik tu sau. Simiorai. 104 eurai dabar. Padonėti nes esi pirmas žmogus, kuris į šimtuką nuėjęs esi. Tai dabar 150 eurų padonėti nuo per šį streamą išeina. 164 eurai per streamą. Per nepilnas 2 valandas. What? Darysim stream highlightą. Šio streamo darysiu. Simiorai, aš nežinau. Jeigu gausiu premium, aš nežinau. Siūsiu. Ai, tai matau. Mod, nori simiorai modą. Galiu duoti tikrai. Negaila. Okay, wait a bit. Eik tu sau. Duosim. Tai, žiūriu dabar tam čivelių spotą. O, tiek buvo. Ką tik čia man, ohoho. Įsivaizduoji. Eik tu simiorai. Oh my god. Čia žinok žiauriai daug. Tu neįsivaizduoji man čia kiek daug yra. Man kad žmonės į streamą ateina pažiūrėt, pakalbėt va. Jau man čia yra daug, bet dar tie gauti čia. Wow, tiesiog. Nežinau, aš tikiuos gal pais premium pasim. Tada tikrai atgal kažką bent jau duot galėčiau. Gerai, tai pasakysiu dėkui žmogėlą. Mažiai kalburgės su Sputnik Pro Element 4000. Gali. Viskas ok. Svarbiausia nustok. Nenustosiu. Tikiuosi, vėl nebūsim problemus kompo, bet nemanau, vaistuškė dabar gera. Tai nebent procesorius galėtų užlinkti. Bet taip, tai ne. Nemanau, kad sustosiu dar. Kamerą dar tą GoPro prisipirkęs, tai nemanau tikrai. Eina savo čia kas buvo. Tai oho. Pala, tai dar 20 padonėti, ne, tai dar reikia donation goalą, žinai, pakeisti. Eik tu. Ultralight. Golden amount'as buvo 8, kiek tu čia dabar, 179. Eik tu.
Nei vieno nepirk. Fast ar ultra fast yra tipo, nu, meškerės kaip ir tipas toksai. Ar ten extra fast, taip toliau, bet pas mane va action medium. Žiūrėk nuo užmetimo. Va, nuo 1 iki 5 gramų. Ir jeigu turi jau tokį ir net taip toli užmeti, kaip tu nori, į spin fishing using spinning reel įsidėk. Va, dar dėstau. Nu, tau tikrai verta duoti. Tau tikrai verta duoti. Tau palauk uždėsiu. Viskas padariau. Telefoną aš jau esu daręs vieną streamą, kai turėjau tipo kamerą, bet ten su telefonu dariau. Su telefonu, žinok, jis be rankai perkaista. Ir aš bijau, kad taip darydamas sugadinčiau. Manau. Nes, nu šiaip, nemanau, už 1000 iš tom kokybės, važiuoju, neblogą galiu nusipirkt. Už kokių 20 eurų, nes vis tiek, galbūt tai atrodo jums nedaug, tipo nieko gero išės, bet, nu žiūrėkit, šone ten vis tiek susimažini ten tą facecamą, kad viso ekranągi nepadarysi, tai kokybė gerai atrodys šone, nes kai sumažinta biškiasi, webcamą sumažini, vis tiek geresnė kokybė, nesimato ten tų pikselių, taip toliau, tai. Nu jo. Kaip sirė, pramuš normaliai, bandyk. Gali rufliukus pabandyti ant tos gaudyti, ten neblogai. Čia jau lydeką turiu. Ai ne, širys. O, simiorai. Žiūrėkit, ir aš ir pagavau. Eik, tu ir aš ir turim. Matei tą progą, tą progą. Kas čia buvo, žinok, aš neįsivaizduoju, kas buvo. 104 eurai per streamą. Ką tik dar ešerio trofą įknysom. Eik tu, nice. Dėkui, dėkui. Geras tas mapas tave. Jo, dadėsiu, jeigu leisi emoji daugiau. Dėkui, dėkui. Thank you. Nu va, žiūrėkit, vieningai valetę ešerį turim. Nice. Jau galvau vėl lydeką išlysiau, jau jau. Nu va. Liko 3 trofėjai mum vieningai valetę. Tai va, gal kitas streamas, eisim dar kitą trofėjų gaudžiu, kad šis streamą jau pagavome ešerį. Nu va. Ešerį turim jau. Savaitgalį ilgesnį galbūt streamą padarysim. Nes dabar sėk, kad ir video turiu daryti, tai ilgų nelabai išeinu. Jis man kai keltis anksti reikia ryte. Taip toliau tai. Jo. Dėkui. Nežinau, su Donut Rufe bus ten problemų, bet bandysim, bandysim. Nu, viskas trofėjų užsidarim. Ešerį turim, man ilgai užtruko šiaip ešerį pagauti. Ypač per šį vieną streamą, tai čia nedaug, bet iš viso, aš jūs daug laiko gaudęs ešerį su vieningai valetė. Nu va. Ta proga, žiūrėkit, ir ešerio trofą pagavom. Nice. Nu va. Nuostabu. Kiek? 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 What the fuck? Kas čia ką tik buvo? 204 eurai. Žiūrėkit, ir donation goldas pats suveikia.
What? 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 Динамитой. Семерой. Поной. Грузиной. What? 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 Эй, кто? Каща, Катик Бубу. Эй, кто? Эй, кто? Дар 40 евро. What? What? Ai, kto sau? Per kamerą žinok, aš pusiau baltas dabar atrodau, spėju. Žinok, aš... negyvo žmogus gal atrodo. Eik su. Eik tu dar 10 eurų. What the fuck? Eik tu sau. Eik tu. +200 eurų. Aš. What the fuck? What? Lauksim tai schemo. Bus. Gal ne šią savaitę, bet manau, su laiku tikrai bus. Eik tu. Iš 200 eurų. Aš blubirdą nusipirksiu. Nusipirksiu visą setupą blubirdą. Ultralightą. Rytę nusipirksiu. Nusipirksiu fucking sačioką. Ten 20 eurų man rodos kainuoja. Nusipirksiu facecamą. Jūs neįsivaizduojat, kaip jis ką tik padėjo. Aš nežinau. Aš neturiu žodžių. Čia... nežinau, kas čia ką tik buvo. Dinamitai. Nežinau, parašyk man irgi per žaidimą. Jeigu išės premium nuspirkt, aš jums kažką atsiūsiu. Parašysit man, nežinau. Gaila ryčių, jokių neina siūst, bet taip tai mes 17 tūkstančių išleisčiau dėl tie pinigų. Čia yra labai daug. Čia yra labai daug. Jūs neįsivaizduojat. Eik tu. Eik tu savo. Dėkui dinamitai, dėkui gruzinai, dėkui simiorai, dėkui ponai. Prisijungit į Discordą, linkas description, uždėsiu jums į rolių. Per kitą streamą pakeisiu dar tą top donatorių, kitą streamą bus pakeistas, nes ten nuotrauką uždėta. Ne, per streamliausius padimą negaliu dabar pakeisti, turiu nuotrauką nuo ją įdėti, bet... eik tu savo. 200 eurų. 50 eurų! What the fuck? Simiorai! What the fuck? What? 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 What the fuck? 50 dar. What the fuck? Kas čia ką tik buvo? Kas čia buvo? Eik tu.
Man rankos dreba, jūs pamatytumėt mano rankas realybėj. Ai, sus. Eik tu. Eik tu savo, man net galvą skauda. Man atrodo, lyg aš dabar būčiau greit atsistojęs iš lovos tiesiog. Čia grinai toks jausmas. Greit per greit aš lovos atsistoju ir atrodo, lyg toj nukrysi. Dabar grinai man toks jausmas. Bam eurų. Bam eurų. What the fuck? What the fuck? What the fuck? What? Taip pagavau trofėjį freshai. Oi, kito. Man žandu skauda nuo šipsojimosi. Simiora 154 eurai. 200 eurų. 200 kem eurų. Tada 254 eurai. Dar ir tada dar 29, pradam nuo seniau. Kiek čia bus? Jau pasimečiu, blamba, matieka mane kaip. Oi, 200. Pala, vėl pasimečiu. 200, 200 kem. 254. Tada. Pala, 254. Pridam 9, gaunu 24 ir da 10, 274 eurai. Ei, tu su. Eik tu. Kokiam čia atėsėdžiu? Žinok, čia privačiam esu, bet aš turiu privatų čiato savo, bet jūs pridėčiau tikrai. Eik tu. Penkiasdešimt dar eurų. 274 eurai per tiek laiko. What the Sveikas, Dardai. Aš baigiu nuopt. Eik tu su. Man jau galva svaigsta. Oh my god. Dostau. 200 plus 5 eurų. Fucking. What? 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 Kas čia vyksta? Eik to, aš ešerius gaudau. Eina savo. Dinamitai, simiorai, gruzinai, ponai. Eisi, čia pirmas dalykas, ką pasakysiu tėvam. Aš ateisiu, blemba, drebantis visas. Grįšiu, eisiu stream highlightų video daryt. Pagavau trofą taip. Ir trofą pagavau tą progą. Rybalka pagaliau išgirdo mane. Lietuviškai Mr. Beast čia 100 fucking percent. Eik tu. Maladiet, simiorai. Jo, kad sportuoji. Aš ir sportavau nemažai, bet dingo motyvacija. Eik tu. Tiek pinigų. Oi, tai gerai, žiūrėkit, kaip sakiau. Atostogų, per atostogas, kuris prasidės mano 24, man rodos. Ne 24, bus, vien žodžiu, po kalėdų, manau, 12 valandų streamas.
Šią savaitę visą streamai, kitą savaitę irgi streamai bus, taip toliau, kiekvieną savaitę dabar streaminu, kai su šitą vaizduškę. Žinok, man čia 10 eurų, man 2 eurų belenkiek jau čia gaut per streamą, o čia 207. Eik tu. Eik tu. Eik tu. Eina savo. Man dreba balsas, rankos dreba, šalta pasidarė rankom. Tai va, man žodžiu, žiauriai dėkui jum. Pakeisiu aš ir tą streamą verliai, padarysim top donatorių naują. Arba top 3 iš viso galbūt padarysim. Deivi! O, žiūrėk, kas prisijungia. Kanalo nariu. Galvau tave, žinai, paukštinti pagalbininką, jei nori. Kažkaip, žinai, gera nuotaika šiandien. Dėkui, Deivi, dar 5 eurų galima sakyti prisidėjo. Membris, dar vienas. Tėvai dirba, Simai. Oh my god, Simiorai. Ja, norėčiau ir aš ateitį nuvažiuoti į Norvegiją. Tikiuosi, kai korona baigsis, kad nors nuvažiuosiu ten. Gerai paaukštinsiu tave irgi, pagalbininką. Įsijungčiau kamerą, jeigu turėčiau. Aš seniau per telefoną dariau, bet belinkai viskai, aš daugiau ir nedariau daugiau. Bet po šito aš tikrai kad nusipirksiu kamerą, kai kažkur važiuosiu. Čia fiskiamą 100% pirksiu. Gerai. Deivis pakeliamas į pagalbininką. Paskui sukursiu rolės. Ten top donator taip toliau. Eina savo. Čia tiesiog... Nežinau. Eik tu savo. Aš ne, nežinau, ką dabar sakyt. Man šokas. Ai, šok. What the fuck? Eik tu savo. Sveiko savo video. Eina savo. Oh my god. Kas čia buvo ką tik. Gerai, tai labai ačiū siem už donationus, taip toliau. Rytoj vėl darom streamą. Žiūrėk, jeigu kada nors nuspręsim mažiot, galbūt tikrai manau, kad susisieksim. Jeigu nes tu ten sakei kažką irgi apie valdys, taip toliau. Bet čia tikriausiai, jeigu korona baigsis ir aišku, čia visiek vienas negaliu važiuoti, tai... Jo. Eik tu savo. Žodžiu, šitam streamui bus tiek, labai ačiū. Šiem žmonėm Deiviui prisijungęs prie kanalo, Simiorui prisijungęs prie kanalo, padoneitinom 150 plus eurų. Ponas 40 plus eurų. Dinamitas 40 eurų. Gruzinas 14 eurų. Uždėsiu rolės ant Discordo. Nu žodžiu. Rytoj streamas, penktadienį streamas, šeštadienį streamas, sekmadienį streamas. Man žodžiu, tikiuos susimatysim rytoj. Žiauriai ačiū jum. Man žodžiu ir jo, tikriausiai iki. Labai didelis dėkui. Žiauriai ačiū visiems. Aš iki šiol šokė esu. Čia tiesiog tiek pinigų. Eina savo. Gerai. Dėkui visiems.
Susitiksim kitam streamė rytoj. Ir iki. Sėkmės visiems. Ir neižvyno.